Tai sveiki gentainiai, prisikalbėjau, tai išvažiavau šiandien su savo bolidu. Tai esame jau nuvažiavę apie 25 km ir tik dabar sveikinu su jum. Nes kol išvažiuoju iš Kauno, kol pravažiuoju miestelius, nesąmonė. Tai ten, kažkaip žiūrėjau maršrutą, galvojau, kad bus greičiau miškas. Dabar tik radau nusikimą į mišką. Ir tai dabar dar bus plento kažkiek. Tai jeigu norit pamatyti miesto vaizdų, prašom. Tiek meldžiaus, kad nebūtų vėjo ir bele koks vėjas šiandien. Tiek mieste, tiek čia už miesto jau tarp miškų. Greičiau įlysti patį mišką, jau ten tikrai turėtų būti mažiau. Nuo dabar reikia pravažiuoti artimiausią miestelį, ten sustoti nusipirkti vandens ir, manau, ten kažkur miškelį papietauti. Šiandien Gvido virtuvėlė bus tokia paprastesnė. Ką žinau. Va, numynėm 31,5 km. Galima stot pavalgyti. Pradžiai 5 km, kai numyniau, iškart stojau užsidėti kaklaskarę, nes oras tai toks su maikutė, kaip ir šaltoka, bet su striukė per karštą būtų minti. Tai kaklą iškart pradėjo pūst bele kaip. Tai jau tikrai susirgsiu. Tai dabar užtat galima biškį šilčiau pabūti. Gvido virtuvėlė šį kartą bus paprastesnė, nes nežinau, dar neturiu normaliai krepšių, kaip susidėti viską. Tai čia maistą vežtis nežinau kaip. Tai turim dekatloninį sauseką. Buvau gavęs dovanų per gimtadienį. Tai paragausim, valgysim pastą bolognese. Patės alla bolognese. Atrodo, tai vidus kvepia bele kaip gerai. Užpiltas taip skaniai nebekvepia. Gal čia biškį tos plasmasės padavė. Kol man sausekas sudrėks, galvoju greit papasakos, kodėl neminu šiandien, pavyzdžiui, 100. Tai dėl to, nes šiandien yra rugsėjo 28, o rugsėjo 1 pradėjau 75 Hard Challenge iššūkį. Ir ten vienas iš punktų yra 2 5 minučių aktyvičiai per dieną. Vienas iš jų būtinai lauke. Tai aš jau 28 dienas be poilsio. Arba minu, arba bėgu, arba einu į salę. Kartais, jeigu labai lėvai ryte einu pasivaikščiot, tam, kad nepersitempt, nes rytoj vėl laukia 2 workoutai. Šiandien numinsim kokį 7. Kažkas tokio užteks. Nežinau, jau bus išvirę, neišvirę, bet yra proga valgyti. Proga tokia, kad ką tik prieš minutę mane pasubscribino 1000 žmogus. Tai žinokit, čia ne šiaip sau pietus, čia šventiniai pietus. Tai ačiū visiems, kas prisidėjot prie šio gražaus skaičiaus. Ir tikėkimės per ateinantį sezoną jį padvigubinsim, patrigubinsim. Žinot, jūs parinkit kiek x kartų. Daug geriau. Atrodo, makaronai jau kaip ir išbrinko. Skonį vertinčiau kokiu 7. Bet kai žinant jo kainą, jog jis, man atrodo, visai padoriai ir kainuoja, tai skonis turėtų būti geresnis. Ką? Užvalgiau. Ir vėl į kelią. Dar bus trumpas sustojimas neužilgo miestelyje pasiimt vandens daugiau. Ir tada turėtų prasidėti gražiai miškai, miško keliukai. Ten bus linksma. Vėjas kyla, dangus niaukiasi, nebepatinka man šita situacija. Nežinau, ar čia matosi jum, bet
debesis tai tokie baisiai nemalonus. Yra ten, kur man reikia važiuoti. Vasarą su draugais mynėm iš Kauno į Dubingius, po to grįžom į Vilnių, tai ten gavos iš 200 kilometrų. Bet tada mes belė kiek cukrus valgėm, M&M'sai, guminukai, nu žodžiu, kad tik tos energijos būtų, nes pastoji mini. O dabar, kaip minėjau, su 75 Hard Challenge'u, kitas punktas yra mityba. Tai pas mane nebeliko jokių šlantmaiščių, jokių čipsų. Aš jau 28 dienas be čipsų. Ir aš dabar negaliu, pavyzdžiui, kramsnot guminukus, kad turėti energijos. Tai tiesiog, kiek Decathlonas Sausiakas duos energijos, tiek. Žiūrėsim. Nu ką, ten 2 kilometrai įveikti, biškį jau kojos duoda apie save žinoti, tai trumpas pitstopas, pasižiūrėsim dar kur čia galima gal kažkur išsukti iš maršruto ir ieškoti vietos, nes dabar yra be 24, nu jau 6 valandą būtų gerai turėti vietą, nes jau temsta. Pasižiūrėjau žemėlapį, kad realiai šitam miške šitoj vietoj dabar turiu freestylint ir ieškoti. Jau čia dabar tiesiog važiuosiu keliukais, gražesniais, be tikslo ir žiūrėsiu, jeigu rasiu vietą, bandysiu įsikurti. Nu, oras atvėso kažkaip staigiai, jau nori su striukyte važiuoti. Bet kažkaip man baisu, kad čia būsiu normaliai pašalę šiandien. O rūbo apsirengti irgi nepasiėmiau labai daug. Tai tikėkimės, naktis nebus pragariška. Čia toks pasirodė daug žadantis mielas keliukas. O ką žinau, bandau čia kurtis. Numynėm šiam kilometru. Manau, užteks. Jau kūnas biški toks paliegęs. Oi, būtų galima čia daugiau spaust, bet nėra tikslo dėl kilometražo tik varyti. Tai čia įsikursim. Grįžau prie Decathloninio hamako, nes tas mano kitas su tinkleliu kažkaip man labai nelimpa. Per trumpas jis man kažkoks siauras. Decathlonis irgi ne pats geriausias variantas, bet šį kartą tikrai sueis. Kai rišu tentą, tai mėgstu vieną pusę mazgą, kaip rodžiau, prispaust prie pat medžio, o kitą pusę tai tokį užmeti per viršų virvę, tempi kitą pusę. Ir tada gali labai gerai įtempti viską. Nereikia kažkokių mantrių mazgų. Gali antrą kartą pakartoti čia visus, pasidarai gitaros stygą. Ir tada, kai su šitom kilputėm tentą kabini, tai gali prie pat medžio beveik prikabinti. O jeigu kažkur darai su to slankiančiu mazgu, tai kartais jis būna čia stoja, tai tu prarandi dalį ilgio. Nu, laiku ir nelaiku čia pradėjo lyt, tiek galiu pasakyti. Kadangi pradėjo lyt, biškių vaizdų kitokių bus.
Čia, manau, tik tai šiaip užėjo kažkoks debesiauskas. Biškė primo. Žinau, kad ne pats geriausias variantas į hamaką dėti kilimėlį, bet kol neturiu tų galimybių, belieka taip suktis. Ir kur mano šios nakties visos viltis slypi, tai ne čia ir ne čia. O iš įstelę pasiskolinau miegmaišį. Tai čia šitie, kur Lietuvos kariuomenė šiaip dalina. Čia Karintėje, bet kas gali nusipirkti. Bet vasarinė versija. Bet labai aš tikiuosi, kad man užteks. Dabar pats smagiausias dalykas persirengti ant šlapių samanų. Ir žinot, kur mano kita viltis šiltai išmiegoti. Nusipirkau Thermo Veivo termosluoksnį. Tai žiūrėsim. Merino vilna, turėtų daryti savo magiją. Tai realiai mano, dabar matot visus rūbus, ką turiu šiandien. Apsirengus 100 kartų geriau, bet kad visiškai būčiau sugrįžęs į savo amplua, man reikia užsidėti paskutinį savo akcentą. Nu gerai, jau tas miegas vis tiek po biškį ima. Vakarienė, aš visai excited, nes gavau naujo lietuviško karinio davinio. Tai blemba, jis labai su jis labai toks patapo amerikietiškas. Tai vienintelis dalykas, ko nesuprantu, tai kodėl tas maišas yra 3 didesnis negu to reikia. Bet nepaisant to, mes turime. Tai yra tiesiog guma, šaukštas. Šaukštas tai toks įdomesnis atrodo. Sporkas toks. Kava. Tai man atrodo, gal dabar visada bus kava paprasta. Turime riešutai. Riešutų būdavo ir seniau. Įdomu, kokie ar šitie geri. Turime energetinio gėrimo. Neragausiu, bet kažkas bus gėrimukas. Turime biskvitų, avižinių, digestive biscuits. Turėtų būti geri. Bent jau jie man jau sulūžo, tai jie nebus kaip seno tipo tie krekeriai, kur neįmanoma įkasti. Šitas, labai gaila, negalėsiu šagauti. Cola bottles. Tai čia pasidarai kažkokį Coca-Colos gėrimą. Tai gal čia visai geras, bet 75 hard challenge negaliu dabar tokių cukruotų dalykų valgyti, tai pasiliksiu ateičiai. Turim patį konservą, kuris skamba daug geriau negu buvę. Pasta with beef and tomato sauce. Tai turėtų būti žiauriai geras, tikiuosi, bet dalykas, jog dabar į naujus nebeįdeda šildytuvo konservam. Tai aš dabar virsiu vandens arbatai, biškį daugiau uždėsiu vandens ir tiesiog įkišiu į verdantį vandenį palaikyti, kad šiek tiek sušiltų, nes šalto nelabai noriu valgyti. Ir kas man labai patiko, jog yra beef steak bar, tai čia tiesiog beef jerky, džiovinta jautiena. Tai nublemba, jeigu bus skanus, tai čia žiauriai geras dalykas. Tai grinai va tokį padarė amerikietišką ir labai faina, kad dabar blemba, jeigu neturi laiko to konservą valgyti, tai tu gali suvalgyti jautienos batonėlį, biskvitų įkirst, riešutų ir tipo, kažkokį snacksą jau bus įdėjęs į skrandį. Tai aš turiu labai daug didelių vilčių šitam kariniam daviniui. Žinokit, aš jūs apgavau ir pats apgavau, kur sakai yra cola bottles. Man net juokas ima, aš jau prieš tai buvau užpakavęs pasižiūrėti.
Gavau, tai koks čia tipo gėrimą, ką čia padaro, bet jeigu yra energetinis, kam čia kola, o čia yra kola tie guminukai, kolos buteliukai. Kaip aš juos dabar suvalgyčiau? Nu nieko, pasiliksiu kokiam gruodžio mėnesio žygiui. Dabar ką, užsikaisim vandens ir kol vanduo virs, paragausim kitų dalykų. Paragaujam biskvitą, avižiniai, sausainiai. 100 kart geriau negu tie biskvitai. Krekeriai, kurie buvo senajam daviny. Riešutai. Wow. Žemės riešutai. Pakepinti. Ir minimaliai druskos. Blemba. Irgi daug geriau, nes seniau būdavo tiesiog riešutai. Nebūdavo blogi, bet čia tokie atrodo prie alaus tiktų. Labiausiai šitas domina. Jautienos. Džiovinta jautiena. Kvapas geras. Amazing. Nėra, kad čia kažkokio skonio labai daug būtų, bet tikrai nėra prastas variantas. Toks neįkyrus skonis. Aišku, jeigu dabar tarnaučiau ir reiktų valgyti pastoviai, tai jau galbūt ir įgrįstų, bet čia vien kiek naudingiau viskas atrodo. Baltymų daugiau. Dar, aš čia pakęs. Kvapo tokios stipraus labai nėra. Blemba, bet tai matos makaronai. Ne kaip senam daviny, toks tiesiog marmalas. Tokia tešla. Ne pyragai tikrai. Galiu nuspėti, kad jau šauktiniai atsivalgė jų labai greit. Bet tikrai, mano manimu, daug geriau negu seno tipo sausiakas. Ką, pavalgiam. Beliko sneksai. Ir eisim pakimarinus gult. Nėra vėlų, bet kai tamsu, pavargęs, kas daugiau belieka. Tai jeigu nieko įdomaus nebeįvyks, sustiksim ryte. Pabudome ir kelkimės. Pašaltas buvo užvakalis naktį. Pagrindinis šaltis jau prasidėjo vidury nakties, per patį šalčiausią laikotarpį. Tai šiaip bėgvaišis visai gerai laikė, bet blemba vis tiek kažkaip šalta. Ir aišku, su to kilimėliu hamakė, kai miegi, tai toks lyg prakaituoja, lyg šlampi, pasislenka kilimėlis, šalta per tą vietą, tai nežinau, miegas tai toks 50 buvo, tai reikia keisti miego sistemą. Nu ką dabar greit pasidaryti košės. Jau buvau susiparinęs, kad reikia skubėti, nes netoli miestelis yra ir iš ten važiuojam ant traukinys. Už 1,5 valandos galvoju, tai čia greit pavalgyti, sufilmuoti, parpūsti ten, bet kažkaip galvoju, man savaitgalį nėra apie kažkokį skubėjimą. Tai dar čia padraguosiu miškuose, pasidarysiu vieną workoutą ir tada turbūt traukiniu parpūsiu namo. Nesinori kažkaip rizikuoti čia vėl atgal tiek minti, nes jau sloguot pradėjau, tai čia klasiška po šaltos nakties, bet tas imunitetas dabar neaišku koks, toks ant ribos. Bet šiaip tai gerai buvo išsitestuoti vienam su dviračiu išvažiuoti žygį, bet tam, kad ilgesnį žygį pasidaryti didesniam atstumui, reikia biškį pagalvoti, kaip čia tas daiktas kitaip susidėti, nes kažkaip labai nepatogiai. Kai visas svoris ant galo, kažkaip nelimpa. Ir per sunkus gal mano daiktai. Aišku, su dviračiu geriau keliauti šiltuoju sezonu, tai ten vien miegmaišis kiek tau sutaupo vietos.
Nu, bet gyveni ir mokais. Buvo geras eksperimentas. Jei tu esi tas žmogus, kuris virvės surišinėja apsukdamas aplink delną, nusimauna ir po to verkia, kad susipangaliojo virvės, pažiūrėk. Geriausia virvės greitam paėmimui yra pakuoti, va taip va, per centriuką, pasidarom banglentininkų ženklą ir 8. Sukam. Nes tada jis tiesiog zikt nesusipangalioja. Tai va, tokiu atveju turėsit greitai išskleidžiamą virvutę, tarkim tento, arba jeigu didžiąją, tai tiesiog gražiai susirišę, kuri labai greitai išsiskleis ir nepasidarys su mazgais. O dabar smagioji dalis, kai tau šalta ir tu turi persirengti į kitus rūbus. Nu ir ką, aš dar kartą noriu pasidžiaugti, kad pasiekėm 1000 ribą subscriberių, tai jeigu dar neprenumeravai mano kanalo, bet patinka nuotykiai gamtoj, tai kviečiu tai padaryti. Gerai, kad su miškavežiu. Kad kelelis nedulkėtų, reikia susileisti vieną, nes kažkaip slapnoka daros. Nu, trumpas pitstopas, sukirst kokį baltyminį batonėlį. Bet aš dabar galvoju, ar aš gerai padariau, kad važiuoju atgal ant dviračio, nes šiandien taip sunku, kelienai kažkokie mediniai. Bet tuoj prasidės miesteliai, tai aš čia su jum ir atsisveikinu, kol esam mūsų stichijoj, nes ant plento, plentas yra plentas. Tai šiandien tiek, čiau čiau. O jūs rimtai galvojat, kad aš taip ir palieku kamerą?